smūgis, atrodo neblogai. Yra. 3 taškai, 3-0 priekyje Kauno Žalgiris. Kristinas Šernas šiek tiek nepatikimai sugraibo kamulį, bet gražins aukštą smūgį labai neblogai. Gražiai bėga kauniečiai kovos dėl kamulio ir jį paima kauniečiai. Labai gražiai susiklosto šią taką ir čia jau link žeminimo ploto bėga vienas iš komandos žaidėjų. Ir yra labai gražia taka, gražus dviejų epizodų kombinacija. 5 taškus pelno 11 numeris Paulius Sugintas. Ir žiūrėsime, kaip jiems sėksis atsistot po to kontakto. Laurinas Pralgauskas jis smūgį blokuoja ir Domantas Tautkus ir labai sėkmingai sužaidęs gynyboje. 7 numeris komandos kapitonas pelno 5 taškus. Rezultatu smūgis paprastas futbolo tipo, vos neiš pico to vadinamo liaudiško. Yra, kamuolys skrijo tikrai nestandartiškai. Bet...